Tęsime toliau laidą, keliaujame iš Kartėlytų ir Rūta Lankininkaitė ten pasirengusi papasakoti apie senelių darželį. Kas tai yra, kokie senoliai ten gali patekti ir iš tiesų, kiek populiarus tas toks vadinamasis darželis, dabar kaip tik tavęs ir klausiu. Labadiena, Rūta. Labadiena, Reda, ir labadiena, Lietuva. Na, iš tiesų, kaip pat ir minėjai, aš esu Lietuvoje. Seniorų darželėje. Tiesą sakant, man tai buvo naujiena, nors šis darželis veikia beveik pusę metų. Teko apie jį skaityti, tačiau aš jame nebuvau. Ir mes šiandien buvom ryte atvykę ir matėm iš tikrųjų, kad šiame darželėje daug veiklų, lankosi garbaus amžiaus ir moteris, ir vyrai. Bet juos dažniausiai tie, kurie sunkiai vaikšto, sunkiai juda, juos reikia atsivežti. Tačiau apie šį visą, apie šias veiklas, apie šios susėmimus, kas čia vyksta, žino Sonata Dumbliauskinė, jie yra Alytaus miesto savivaldybės, socialinės paramos skyriaus vedėja. Tai dabar vedėja ir sakykit, iš tikrųjų, kiek buvo pageidavimų, kodėl toks darželis atsirado ir kam jis reikalingas? Labadiena, Lietuva. Na, iš tikrųjų, darželio idėja gimė praeitais metais, teikiant socialinės paslaugas pagalbą į namus. Ir senjoros apklausus, ko jiems labiausiai trūksta, jie pasakė, kad bendravimo. Na ir teikdami šitą pilotinį iniciatyvą kartu su nevyriausybinė organizacija viešąją įstaigą gerumo skraistė, planavome, kad jų bus iki 50. Šiai dienai mes jau turime 26 ir tuo labai džiaugiamės, nes paklausa auga. Taip, jūs buvote teisi, apie jį truputį gal ir mažiau viešinom, bet lyg labai stengiamės, tik tai labai džiaugiamės, kad senjorai patys savo draugus jau net pasikviečia. Dabar, Sonata, sakykit, kas gali patekti į šį darželį? Greičiausiai ne kiekvienas. Prioritetas yra iš tikrųjų teikiamas fizinę negalę turintiems senjorams. Taip pat yra senjorams vienišiems, gyvenantiems vieniems, kuriems reikalinga tokia pagalba. Na, aišku, priemame ir kitus norinčius vyresnio amžiaus Alytaus miesto gyventojus, kuriems reikalingas bendravimas, kurie nori tiesiog praleisti gražiai dieną kartu su kitais bendraminčiais. Dabar sakykit, iš tikrųjų apskritai statistikos duomenimis remiantis daugiau nei 100 yra Lietuvoje įvairių nevyriausybinių organizacijų, jų savivaldybių įmonių, kurios, na, užsiima būtent integraciją visuomenę, tačiau tai nėra tokia veikla kaip čia. Tikrai taip. Ir iš tikrųjų labai mes dėkingi šitai savo nevyriausybinį organizacijai, kuri palaikė visas šitas socialinės iniciatyvas. Ir taip šitas darželis jis yra unikalus tuo, kad čia labai su meilė sutinkame Alytaus miesto gyventojai. Ačiū Sonatai Dumbliauskinė, jie yra Alytaus miesto savivaldybės socialinės paramos skyriaus vedėja. Ir dabar tas žmogus, pas kurį kiekvieną dieną, kasdien, kas antrą dieną, tiksliau, atvežami skuba garbaus amžiaus alytiškiai, tai yra Gita Mickevičiūtė. Tai dabar, Gita, ir sakykit, ką veikėt, kuo užsiimat, kokiom valandom čia lankosi, kaip pasivežimą organizuojat? Labą dieną, Lietuva. Mes pradedame nuo 10 valandos ir būnam maždaug iki 16 valandos. Užsiemam, ypatingai daug bendraujam, o be bendraudami užsiemam įvairiais rankdarbiais ir vėlimas mezgimas, atviručių gamyba, sportuojam, arbatas geriam ir keliaujam labai daug. Kur keliaujate, ne paslaptis? Kol kas keliaujam tik arti Alytaus, rajonai, apylinkės, buvom vieną kartą Vilniuj, Seimo rūmuose, Pivašiūnuose, Rumbonyse, bažnyčioje, prie ežerėlių, visur keliaujam grybaut buvom, 3 kartus, nes buvo didelis poreikis. Dabar, Gita, sakykit, apskritai atvykusios ir moterys ir vyrai į šį darželį, ar jie patys pasirenka, ką veiks, ar tiesiog jūs, na, kaip kituose centruose parengėt, ką jie turėtų daryti? Mes programėlę jiem kiekvieną kartą sukuriam, ką jie turėtų užsimti. Bet duodam laisvą valią antrą dienos dalį užsimti norimą veiklą. Tai vat tas, kad būna pradžiai, kad jie išmoksta kažką naujo, o paskui jau ką mėgsta daro tą antrą dienos dalį. O sakykit, šiandien mes filmavom, kai atsivežėt jūs šias alytiškes, kurias dabar kaip tik operatorius rodo, kaip jos sportuoja, nes sportas tai sveikata. Kaip prasideda diena jų? Ir iki kurios valandos čia galima būti? Diena prasideda, kad mes juos prieš 9 pradedam rinkti nuo namų. Jie išeina į laiptinės apačią ir mes susirenkam. Jiem yra sunku netgi įlipti autobusą, dėl to juos mes
padedam jį lipti ir parsivežam į centrą ir tuomet jau pradžioj arbatos pokalbiai išgeriam, o paskui užsimam veiklą. Ta planuota, paskui būna pietus, jie pietus atsineša patys ir paskui mankšta ir įvairiai. Tai dar kartą gal pasakykime apie veiklas iš tikrųjų, ką moterys veikia čia? Mezga, velia, atvirutės gamina, iš žvakės liejam, iš keramikos, iš molio lipdim. Ir tikrai daug įvairios veiklos sportuojam. Vyrai žaidžia šaškiam, šachmatais, kryžiažodžius sprendžiam. Nu, įvairios, ką ir dainuojam, ir piešiam, ir tapėm. Tikrai daug įvairios ir vis tobulėjam, kviečiam jas, kas gali vat, pamokint mus. Tai šita ir rankinės, vat, kas siuva, daug tikrai, daug kas nori ir prisidėti prie mūsų šitos veiklos ir pagelbėti. Tai... Žodžiu, poreikis yra, apskritai, kiek galėtumėt priimti čia kasdien? Per dieną, vienu metu, mes galėtume priimti apie 20 žmonių. Renkamės kas antrą dieną, dėl to yra dvi dienos dar kaip ir laisvos. Jeigu tas poreikis išauktų toks didesnis, mes dar turim antradienį, ketvirtadienį laisvą, dėl to mes darytume dar grupės. Šiai dienai galime priimti vienu metu iki 20 žmonių, bet jie yra besikeičiantys ir mes vat, šitą... Tai ačiū Gitai Mickevičiūtė, ji yra šio darželio ir vadovė, ir viešosios įstaigos gerumo skraistė vadovė. Na, Reda, kaip ir matei, kaip ir girdėjai, čia ateina tikrai daug žmonių. Kaip matei, yra ir talismanas, katinėlis, kuris mielai draugavė su visais. Taigi sportuojam, atvirutės gaminam, veliam ir visus kitas užsiėmimus dalyvaujam.